Labas vakaras, brangieji, brangiosios, mielosios, mūsų pavasario besiskleidžiančios gėlės. Labas vakaras, žaviosios, mylinčios, guodžiančios, flirtuojančios damos. Su kovo 8-ąją, tarptautinė moters diena. Kviečiame visas pasojais taisyti ir su mūsų įgula pakeliauti. Nukeliauti į romantišką salą, egzotišką salą. Tai jeigu pasiruošę? Įgula, ar pasiruošę? Ištraukime inkarus, pakelkim burės, pirmin mūsų povandeninių laivų. Tai čia toks kodas iškelti burę. Vaikinas ilgai netam laive matyt tarnavo, sunkiai. Na bet nieko, jei nepakėlėm burės, vadinas, nebuvo dėl ko jos pakelti. Ar pasiruošusios moteris kelioniai? Rodyti pirmąjį įgulos narį. Mata, pasitikė jai šiltais stojimais. Su kovo 8-ąją. Bet sūnus jų visai neklausė. Ir neliko nieko, tik basos kojos, oi kurios, ji nežinau, maritojo eina, eina, eina. Sūnaus, kuris davės žaidimo, kurio tėvai ir dabar nežino. Eina, eina, eina. Eia, eia, eina. Reikėjau, o po to ant visko dėjau, pofik ant tų ašarų, kurias kažkada prisiliejau. Aplink save mačiau, kad trinasi ir dar kabinosi, bet nemačiau ne karto jos, kad nusiminusi gal neparodo, gal iš tikrųjų aš rodas dar neužauga patsukas, kurį paslėpė jo odą. Paduodu jų šį kūrinį, aplink save išmėtyta į blokus vietinis, negerdamos titulai mėtiniai, o aš ne vietinis, nesismaginu tabletinius, bučiuoju nuotrauką pušmiegą, neredu gėdytis. Emocijas į viskas nepagal proporcijas, tu mano raimė ant popieriaus kaip ligoninių archijus, grūzina ir tūzina, ta pati būsina, vis myliu liūdėsi. Nors tas mane užtusina, įjungi pofik režimą, užmirštam valandas, pasijauskim vieniši. Ir va už lango jau balta, viens kito nekaltinam, su pienu karo baltinam, patapom kuo, patapome nematomi. Tu ten mergaitė, kuriuos tu paskėtai, kas trečias princesė primėtė tipo, o dabar vyžiai tu plekis neberagausim arbatos. Akim mirkčiant nepamiršau tavęs, nes pamačiu širdis tvinkčia, galvas siunčia ar paminėkim jaučiau, rankos prakaitavo, jei tave apkabinčiau jau. Pirmi bučiniai, pirmi susitikimai parke, aš nebegrūzinu, ne, tiesiog daug primenu, tarkim rašūrai ten didžiosiamis pastoviai kosijų ir žiūri į mane lygi duktą, tiesiog aprosta, vis rytą geriant kavą, durnas mintis traišku, pamenu viską aiškiai. Nu, pasakau. Kas tau čia gali būti rimtesnio už mano baltokailės ar už patį tifas? Sveiks, Sveteli Marks. Šventės pavasario šventės. Sveiks ir tu, žmogau. Sulaukęs vasarą mielą. Sveiks, kvietkelėmis pasidžiaugęs. Sveiks, prisiuostęs. Sveiks, Dieve duok, sulauk dar daug pavasario švenčių. Ilgai irgi sulaukęs jas, vis sveiks ir drūts pasilinksmink. Tai
Tai čia aišku, kad sveiks. Bet žinot, mes kaip mes. Bet merginom, panelėm, moteriškom, profilaktišką, kad sveikat būtum geresnį, reikėtų vyrok gerų. Tai vat, būrys vyrokų, dabar jums, teno. Pasiteikit, panelė. Garsiais plojimai. Ką Vytai, ką? Bene prie romantikos mestelėjo, ką? Kur čia ne mes, kad tiek puikių įkvėpėjų čia turim. Ak, tos moterys. Aha, matau čia, gausus būrys. Dabar ieškau 3 eilės. Dabar 8 vietos norėtumėm kažkur tai. Pažiūrėk, ar galit pakalbės? 8, jeigu galit. Iš naujo skaičiuojame, ne? 1, 2, 3. Liktai Jūratė, jeigu taip. Paplojam. Galit pažiūringai paploti Jūratė? Nebijot, kad sustot. Galit tik į manęs kažkaip. Aš labai nenoriu trukdyti. Jeigu jūsų trukdysit, kitas moteris nieko toliau, bet aš trukdyčiau. Žinokit, nieko aš jūsų neklausiu, kaip jūs jaučiatės. Nedrebėkit, žinokit, kad nedrebėtų jums va. Toks biškų pasaldinimų širdelis, tai tik tai tiek. Galima grįžti dar paploti laimingai Jūratė. Besižvalgydamas po salę pamačiau ir šiek tiek tokių jaunesnių mergilykių. Mergilyks tiks, galit vis
jaunesnis šiek tiek, kur ten iki 16. Visas turėtumėt pamojuoti, nemojuojate, ne? Tai tom mokyklos meilėm vienas vaikinuks norėtų padovanoti kūrinį tokį. Pasitikite audringais aplodismentais! Čia matėt mūsų vieną darbininką, laivo. Senas darbininkas. Mato, čia kas nueina, kas išeina, čia visokių plaukų mes čia turim, kas ką nori. Mes šiek tiek turim tokios, kapitonas mūsų pagrindinis neatvyko, bet ten, matot, jie iš toliau vadovauja mums. Kapitonai keletas, bet... Nu, kas čia, ką nori, tas tą daro, jūs čia nekreipit dėmesį. Šiek tiek, nu čia. Aš dėsnis, aš uždengsiu. Tai sakau, visokių plaukų čia prisireikia pas mumis. Jo, mačiau. Visokių. Juoda plaukių. Su atsiprašau. Sakau, juoda plaukių, visokių šviesių. Kit žėlistelėja biški. Kit vapšiai nuskotin. Kit su barzda ten, toks įgits nematėt. Kit tas ūsais tokie. Visokiausių fruktų mes čia turim. Gal čia kokie teroristai? Baig juokus. Visi patikrinti, praėję, medicininės visas. Viską, nekelk panikos laivai. Tai gal įsileidžiam, aš sakyčiau, bet kad čia murot, ani jau jėj. Jo, su jais geriau būt paprastuoju, nes jie, man atrodo, turėjo ir šiek tiek ginklų. Nu tai, paplokit visi audringai, kad čia nepaskelbtų karą.
man prieš kokius 3 savaitės jūs mane siuntėt nunešti laikrodėlį jauna čigonaitė, kad jūs net labai mylat. O aš grįžau visus purvins, kruvinu veidu. Pasakiau, kad sutikau plėšikus, kad Raimonį sumuša ir atima laikrodėlį. Bet iš tikrųjų tai aš anum pasiėmiau. Tai, tu pasisarna maldą laikrodėlį. Norėjau pasižiūrėti, kaip yra valandų. Oho, neblogu aš čia dalykų sužinojau. Pasirodo kokį, ištikimą tarną turiu. Kapena, ne tu aš tavęs klausiu. Ar ne tu? Susimažink, kol mano mama apie pasakė. Jūs, mama? Ne. O ne mama. Tai kad aš nustarnį matyt nemačiau nieko. Nematė? Nematė mano mamais. Nu ne, Leandrai, aš tau norėjau pasakyti, tavo meilė pagrobė čigonai, reikia per 3 valandas atnešti išpirką. Kiek? 500 eurų. Iš kur aš gausiu? Tu 500 eurų. Skapen, eik pas skapen. O, man mėls skapena. Naudauliu taris. Gelbėk mani. Mano vėl skapel. Kad jau norit prireikite, jau aš jau vėl skapelis. Nu klausyk. Atliek visko. Un padirba. Jeigu nes padarys anksčiau, atliek visko. Nu, tai kam čia atliest? Nu, šitą moterio paimu. Pergoriu kuniko. Kiaura čia. Skapen, nebesikaršiu. Agirdi, skapena. Tu maldauju taris. Gelbėk mani. Kada mano meilė šitokių beviltiškų situacijų. O kiek jums reikia? 500 eurų. O jums? Man užteks 200 eurų. Žinai, už tokią kainą čia nelabai ką gero ir gausi. Svarbu, kad nekiauras. Tai yra
gavom, užsakėm ir moteris plaukdamos net nemato, kur plaukiam. Moteris, panelis, ar bent įsivaizduojat, kur mes čia šį vakarą plaukiam? Gal ir gerai. Va, aš sakau, kad nieko nemato. O tai, žinai, sakytų, kur čia plaukdat? Čia per mažai palmių man. Per mažai saulės, neįdėksiu visai. Paplūdimys čia negeras. Smėlio per mažai, per kietas, žinai. Vienu žodžiu, kabinėtis prie visko. Tyla, laimė vyro ausiai. Na, pataikit beveik į gerą uostą, bet mergels, matau. Matydamas susirinka, pasiklausyti, šventis proga mūsų eina kūrinėlė. Gerai, kad mes sustrigom prie sukūriaus. Ja. Tai dabar, kad tu man mūsų klausytis galės. Apie ko mes? Nu, spėjau padainuosam apie vandenį. Ir apie meilę. Ir apie meilę. Ir apie mergelę. Ana. Gerai. O, iškilo žuvėdras stygas numoša. O, jau gerai. Kaip matot, kas ką nori, tas tą daro, kas dainuoja, kas groja, kas šoka. Kokia ta romantika. Na, kiek
Vyrai veržiasi į laivą, kad tik jums, bet kokiame pasaulio pakraštyje padarytų įspūdį, pakeltų nuotaiką, atiduotų visą širdį. Kas ten? Piratų laivas atplaukė. Hebra! Neriam į dugną! Propelerius! Sukam daugiau anglies mesti! Ai ne, atšaukit! Banginis praplaukė. Nepergyvenkit, saugiai čia su mumis. O dabar šiokia tokia informacija moterims. Ką tik prie mūsų priartėjo kruizinis laivas ir išsilaipino būrys solidžių vyrų. Tad nieko nebelaukdami, kviečiame juos į sceną. Pasitikime garsiais plojimais.
duokimiems auksiniams vaikinams šį vakarą. Labas vakaras, mergytės, visos čia. Vyrai jums pasisveikinimą tokį kietą davė, kad jau daugiau niekur. Simui žodis. Ačiū, nedėjau, galvojau, nebeleisiu nekėti. Tai va, moteris. Tikrai darsyk, paplokit, tiem geriem vyram. O dabar, mielusios, keletą mintelių jums ir apie jūs, kurias radome. Moterys labai retai meluoja. Jos tik mažumėlę mėgsta padidinti tiesą. Įsimylėjusios moteris dažnai persūdo sriubą, bet miegą labai pasaldina. Dar girdėjau sakant, kad moteris iš tikrųjų tai stiprioji lytis, ne? Kaip jūs galvojat, kaip jos kitaip parneštų visus tus maišus iš Maksimos? Ispanai sako, kad moterį ir gitarą reikia tinkamai suderinti. Na, bet aš galvoju, kad moterį reikia tiesiog labai mylėti ir padaryti ją labai laimingą. O dabar garsus aplodismentai Liuksui. Ačiū, Simai. Iš tikrųjų neįlinė proga, netgi didesnė proga galbūt ir už prezidento rinkimus. Tai va, labai sveikinam jūs su visais čia susirinkusiais, čia esančiais ir užkulisiuose likusiais, ir namie likusiais vyrais. Parneškit jiems gėlių, kad širdis neskaudėtų. Da, pirmyn. Mūsų mergelės malgražiais, ai patikėkit mane, ai patikėkit, į kairę, į dešinę, du pavyzdžiai žemaikai, kokias grumdėlybės plita. Ir važiuoja! Nepadoru sakyti, kad jūs nerealis, bet nu ko padarysi, pasakysiu. Ačiū labai iš tokią reakciją, gražiai šventė šiandieną jūsų šventė. Žinokit, paskutinį prakaitą. Vyrai jau tiek jaudinas, kad ten valerijonai, vis valakordinai, nežinau daugiau pavadinimų. Bet žodžiu, tie vitaminai, kad jie padeda išlaikyti širdį ramiam ritme, kada tiek moterų susirinkė ir suprantat.
Na, o kol jie dar ruošiasi tam rimtam tokiam pasirodymui, tam pisui šio vakaro, tai mes dar šiek tiek pazysiam. Kartu su jumis labai malonu, kad tiek daug jūs susirinko. Palikit tų marį ramybę, netampykit už ausų. Gerai. Pirmin. Snojusi vasara, skontikas susnojusi vasara, vasara, saulės nušuotai vasara, per visą dieną žvaigždžių laukiu, per visą naktį saulės šau, o mano meilės vasara, tokia tyra kaip ašara, o kas už ašarą. Čia savo juoką išbarščiau, o mano meilės vasara, tokia tyra kaip ašara. Tai metėliai balsariai, tai saulės plyksniai vandeniai. Sakykite, dabar galit po tos dvi eilės atsistuoti trumpam. Pirmą eilę sėdėkit, antrą, trečią eilės atsistuokit. Atsistuokit visos, jeigu galite. Liukso muzikantai jums siunčia didelį bučkį. Galim bučkį pasiūsti jau. Davai, 3, 4. Vienas, antras dabar. Ir trečias dabar. Yes, ačiū labai, kad jūs viešai leidžiat būt bučiuojamas, atsisėskit viskas. Per visą dieną žvaigždžių laukiu, per visą naktį saulės šau, o mano meilės vasara, tokia tyra kaip ašara, o kas už ašarą karščiau, čia savo juoką išbarščiau, o mano meilės vasara, tokia tyra kaip ašara. O dabar likusios eilės, ar galite atsistoti labai trumpam? Nu nebijokit, panelės, ir surakėsit atsisėdusius, no? O dabar tą bučkį paprašė jums skirti Algimantas Griežtą iš Užkulsių. Aš jį jums perduosiu, no! Ačiū labai, panelės, galite atsisėsti, toks bučkis turėjo būti toks sumėtos prieskonių, kadangi Liuks, ačiū labai. Jau mes galėsim ir baigti, ne? Vienas, du, trys. Liuks, ačiū labai, panelės, mūsų aplodismentai mums. Žinokit, vyrai labai yra gerai nusiteikę. Tarp kitko, pasakykit, ar pirmą eilę mes galim perduoti vieną ditį, bet nesistokit, kadangi nežinia, ar paskui vietą, bet atsisėsit nuo mūsų etatinio labai gerbiamo būgnininko Raimundo, ar Raimundo gali pasiūsti vieną didelį bučį visoms per visą eilę, bet tik rankas, panelės, galite ištiesti gal? A galit, panelės, rankas ištiesti? Ar Raimundo galite tiesioginių kontaktų? Ar galite subučiuoti rankas tiesiog? Panelės, ištieskit kaip rankas pirmą eilę. Ištieskit, nu čia pradėkit, Raimundai. Ne, gyvai. Čia, žinokit, nefilmuoja, gyvai.
žinot, spaudim sukilo. Ačiū labai. Nu, žinokit, nerealų turim, žinokit, muzikantą. Yes. Tai dainuot neteisit ne vieną, kaip supratau. Mikrofoną įdaviau, tai be reikalo. Gražingi, jei sugalvosim, laukiam sceną, gerai? Na ir dar vienas šposas jums. Nežinau, kas dabar bus, muzikantai geriausiai žino, ne? Žiūrėkit, esam tokią dainą sukūrę, visi susimetę. Kaip supratot, vakaras labai laisvas, toks gražus. Ir tik tai jums norim paskirti, žinot, man atrodo, rietaviškiams damoms, panelėms labiausiai jisai tinka. Kadangi ir žemaitiškų tekstų, nu nepliurpsiu, geriau padainuosim mes jums. Beveik ant kelio atsiklaupė, žinokit. Jau beveik. Nu, važiuojam. Jūs pasiruošusios? A mes pasiruošę, tai gerai, važiuojam. 3, 4. Gerai, antras dublis. 3, 4. Sugrįžęs vieną rytą, pabėm aš sudinau, ant kelių praklopėjau, rankelis bužavau, sakiau, kad paskutinis, tai linksta buvau, bet tavai nepasakys, savaitę praleidau. Tu mano mylima, sakau, atvira, mylėsiu omžiną, laikyk manim tada, aukselį ant žemės be gyvybės, o tavo meilė šposų, dvipokim mėlynis, pabodis po sekundės, staigę supratau, kad tave myliu eina ir gerek padaugau. Tu mano mylima, sakau, atvira, mylėsiu amžiną, laikyk manim tvirta, auksmės momentu, pabūtų Pasakykit visą salę, galit labai trumpam, kaip neatsistot, bet kilstel biškiuką. Trumpam, atsistot biškiuką, nepilnai, kadangi pilnai dar reikės stotis. Vos, galit atsistot. Vos, taip, jo? Ir tą kartą savo, galit pasiplot, kad čia atėjot, nepatikėjo, ką? Jo? Taip stipriai, kaip tik turit sveikatas, ir dar jis bus melis jums. Sakau, atvira, mylėsiu amžiną, laikyk manim tvirta, auksmelį momentu, pabūtų veduru, kur būtų lygažuos, kol būtų žvaigždės šuos. Gal turit paskutinį progą dar savo labai stiprią. Katučių, kadangi nieks kitas savęs tokio pasimalonės kapats, ne? Na ir ką galėsim baigti. Yes! Ačiū labai. Nu dabar, panelis, susitarėm, ar galim paprašyti aš jūsų vieną dalyką? Ar galit švilpimas, klikimas pasiteikt vyrus iš užkolčių? 3, 4! Jūs taip pasiteikt. Žinokit, pagal kas tik Simstė atėjo. Nu, palaukit, antras dublis bus, Simai, prašau. Nu, pabandom, garsiai! Dar kartą, nu? Nu, panėlis, šiek tiek galit daugiau, švilpt mokat juk normaliai. 3, 4! O, liuks! Žalia rūta, ausim jau negirdu, va bus reikalų. Žiūrėkit, kokiais turit auksą, reitavą ir visų aplinkinių apylinkių, kas tik nori gyventi. Kokiai sidabrinė, alavinė, visokiai nulėjai tik apištekrą auksą, vyrą susirinkti, ne? Ir mes, žiūrėkit, norim į pirmą planą išstatyti visus. Simak šiandien to nepabėgtų, irgi esi vyrską, mūrs, žinok, drausės, tokis, jo. Vyruka, jūs čia. Tai naujai Kazanovas, žinot, bei rodyteis dabar jau. Atšeikit į priekį.
Atėkit jūs. Mes jums pa žmoną vedam. Aš žinot, kur žmoną. Ne, man atrodo. Čia prisėskit. A jumis gal pakveist. Akšėkit, prisėstum kelienų, žadą, rūtą. Va. Aš sakau, ko tik dėl tų vyrų nepadarysi. Na, vyruka, jūs savo damoms, gerai. Važiuojame, ne? Na, važiuojame. 3, 4. Visi bučiau, žonda vinko. Reikiamas oras ir širdis dainuoja. Viena lyg šventė, su tavim nevoji, esu laimingas, kad tave turiu. Tu man saulė po visų audrų. O saulė mano, tu po nakties, jausmų pasaulį, šviesa užžyla. O saulė mano, netark sudie. Senas visoms jums ir patys nerealiausi Kartavo vyrai. Visas legionas. Lenkiamės labai žemai jums, mielosios. Žinot, ant jūsų visas pasaulis ir sukasi, ne? Reid ratą, reid ratelę, reid mažieji tekinelę. Yra. Ačiū dar kartą, lenkiamės žemai jums. Labai džiaugiamės, kad buvo čia šiandieną ir finalinis žodis bus duotas Simui šio vakaro auksiniam vaikinukui. Dėkojame jums, mielosios. Tiek piktų šį vakarą paplūtė šiuo laiku. Gero, gražaus ir romantiško vakaro su meilė jūs mylintys vyrai. Ir lai krenta vyrai jums po kojų, juk šiandien kovo 8-oji. Pasiruošė mane, bet kartu su mumis. O,
pas mane.